sunkiasvorių dvikova. Na kągi, tęsėme mes turnyrą iš Vilniaus Siemens arenos. Priminsiu, kad lemiamas mūšis Sport1 eteryje ir turėjome galimybę ne vieną pasižiūrėti gerų kovų, turėjome ne vieną galimybę prisiminti buvusias žvaigždes. Dabar turime galimybę išvysti dar vieną super sunkaus svorio kategorijos atstovą, Jungtinių Amerikos valstijų kovotoją Johną Dixoną. Ir jam teks dar vienas Kauno Titano kovotojas Tadas Rimkevičius. O taip, kad puikiai turbūt atsimena kovinio sporto gerbėjai Tadą Rimkevičių. Ne kartą ir ne du jis džiugino savo įdomiomis kovomis ir išskirtinis turbūt dėl savo svorio yra Tadas Rimkevičius, lokys, jį taip daugelis prisimena net ir angliškose portaluose dabar, kur žiūriu apie Tadą Rimkevičių, Lithuanian Bear, lietuviškas lokys, štai taip net įvardintas. Jis 31 kova profesionaliame MMA ringe, iškovota 20 pergalių, 11 patirta pralaimėjimų, tiesa dar viena kova baigėsi lygiosiomis, taigi labai labai gera karjera, įdomi karjera ir ta karjera, kuri, ne dabar net sunku pasakyti, ar vis dar tęsiasi ar ne. Paskutinį kartą jis kovojo 2014 metų vasario mėnesį. Tikrai jau nebuvo jaunas šis kovotojas, nes ir dabar, kai lipa į ringą šiame turnyre, kurį mes stebime, Tadas Rimkevičius toli gražu jau nėra vaikas, stiprus, energingas, maišytų kovinių menų kovotojas, galintis pasigirti Europos ir pasaulio kovinės sambo apdovanojimais, gyvenimas siejantis tik su sportu, bet laisvą minutę skiriantis šeimą ir laisvalaikį. Štai taip yra pristatomas Tadas Rimkevičius, na ir Marius Misiūnas, jo treneris, veda savo auklėtinį į ringą. Tadas Rimkevičius! Tadas Rimkevičius, jis realiai karjerą pradėjo 2003 metais. Na ir teko kovoti tiek su Lietuvos kovotojais, tiek su Japonais. Tikrai kovų per savo karjerą turėjęs šis sunkiasvoris. Na ir Johnas Dixonas, amerikietis, kuriam šiuo metu jau 50 metų. Vadinasi, tuo metu, kai vyko šis turnyras, jam buvo 39 irgi labai labai solidus amžius. Jungtinių Amerikos valstijų Misisipės valstijos kovotojas. Pagal MMA taisyklės kovos šie kovotojai, kaip įprasta šį vakarą, du raundai po 5 minutes. Pasaulio Extreme Fight super sunkaus svorio. Na ir čia irgi didžiulis laimėjimų sąrašas, nors per savo karjerą yra patyręs ir ne vieną nesėkmę. Iš tikrųjų 15 pergalių, 22 pralaimėjimai per karjerą ir 125 kg. Toks jo svoris, 1,83 cm ūgis. Na ir turbūt šiek tiek nugirdote vedėjo pristatymą apie Johno Dixono bigo žiaurumą, apie tą kietumą. Tad Tadui Rimkevičiui šias 10 minučių, aišku, jeigu įvyks kova visas 10 minučių, tikrai bus labai labai sudėtinga. Lietuvos bušido ringe nepatyręs pralaimėjimo. Na kągi, nei vieno pralaimėjimo Lietuvos bušido ringe. Ir aišku, smagu būtų pratesti
pratesti tą pergalių seriją. Tadas Rimkevičius. Šiuo metu jam yra 34 metai, 11 pergalių, 2 pralaimėjimai. MMA ringė, šūto ringė, 8 pergalės ir nei vieno pralaimėjimo. Lietuvos laisvųjų imtynių čempionas, daugkartinis tarptautinių bušido turnyrų nugalėtojas. Dar šiek tiek teigiamų savybių, kalbant apie Tadą Loki Rimkevičių. Ir netrukus prasidės ši kova. Round one. Ir pirmasis raundas. Galingesnis atrodo amerikietis. Štai taip, Tadas Rimkevičius pradeda šią dvikovą. Štai taip, kai du milžinai susikimba akis į akį. Na, arba kumštis į kumštį. Gal ir taip galima sakyti, štai, Tadas Rimkevičius atrodo negaili savo priešininko nuo pirmųjų sekundžių. Ta taip ir turėtų būti. Titano klube įprasta yra ruošti sportininkus greitai kovos pabaigai. Didelis žmogus. Džonas Diksonas dabar ieško būdų, kaip priartėti prie Rimkevičiaus, na ir užima jis geresnę poziciją. Na ir įsivaizduokit, vienas sveria 120, kitas 125 ir vienas kitam bent jau bando atmušti galvą. Tie smūgiai neabejotinai yra labai pavojingi ir labai skausmingi tiek vienam, tiek kitam kovotojui. Na, pirmoji dvikovos minutė tiesiog neįtikėtina, labai labai gera. Bet būtų geriau, kad viskas vėl keltųsi į stovėseną, nes čia parteryje tų gerų veiksmų šiek tiek trūksta. Štai įsivaduoja lietuvis iš amerikiečių gniaužtų ir nieko nelaukdamas. Atrodo, kad ir amerikietis nieko nelaukdamas bando pratęsti šią dvikovą, kad jį būtų įdomi. Ir dabar pats Rimkevičius griauna savo varžovą ir jis yra geresnėje pozicijoje. Kas yra įdomiausia, kad stengiasi kulti varžovą kiek tik įmanoma ir nėra palauk. Na, dabar aišku būtų gerai dar šiek tiek sunerti jo rankas ir dabar gera situacija. Rimkevičius bandys nepavyko. Nors mėginimas daryti smūgimo veiksmą buvo tikrai laiku ir vietoje. Bet gaila, kad išsinėrė amerikietis. Na ir ką, vėl geresnėje pozicijoje yra Tadas Rimkevičius. Bandys kojos laužimo veiksmą atlikti. Na ką, bus pabaiga ar ne? Na, įsivaduoja amerikietis ir jis dabar užima viršutinę poziciją. Šiaip tikrai labai labai gera kova, įvertinus kovotojų svorį, kad vienas yra 120, kitas yra 125 kg. Dažniausiai tokio svorio sportininkai stengiasi kovoti pakankamai lietai. Nesakau, kad būtinai lietai, bet dažniausiai stengiasi kovoti pakankamai lietai. Čia nieko panašaus nėra. Taip mes matome veiksmų parteryje, kur ir vėl savo jėgą demonstruoja Lokys. Šiaip jau ne visada parterį būna geriau tam, kuris užima viršutinę poziciją, bet šioje kovoje yra būtent taip. Kuris viršuje tas jaučiasi bent jau tos akimirkos laimėtojas. Pirmasis raundas artėja į pabaigą. Ir apie pirmąjį raundą vien tik patys geriausi žodžiai. Na
štai, net ir viršuje būdamas matėme, kad buvo priverstas apsisaugoti nuo Rimkevičiaus bandymo atlikti smaugimo veiksmą. Paskutinės pirmojo raundo sekundės. Šiaip, jeigu reiktų vertinti visą tą prabėgusį laiką, tai abu kovotojai buvo geri, bet Tadas Rimkevičius buvo geresnis. Net jeigu esu subjektyvus, vis tiek, net ir objektyviai vertindamas, manau, kad yra būtent taip. Tiek daugiau suvalgė Dixonas, na ir kągi, vienos minutės pertraukėlė, kurios kovotojam neabejotinai labai labai reikia. Na ir čia merginos, kurios vis dar neatsistebiu dabar šiais laikais taip demonstratyviai nerodo, kuris raundas. Kaip tai buvo prieš gerus 10 metų. Džonas Bigas Dixonas prieš Tadą Loki Rimkevičių. Netrukus dar 5 minutės šio. Labai nuoširdžiai tikiuosi, kad tokio pat įdomaus reginio. Ar ką, netrukus bus pakviesti kovotojai atgal į ringo vidurį, tam, kad ši dvikova būtų pratesta. Džonas Dixonas ir Tadas Rimkevičius. Startas duotas, dar 5 minutės šios kovos su sąlyga, kad anksčiau nei vienas nepasiduos arba nei vienas nebus pasiūstas į nokautą. O kovojant tokiems priešininkams, tokios galimybės mes negalime atmesti. Rimkevičiaus smūgiai keliu, dabar smūgiai kumščiu. Labai gera ataka, Tadas Rimkevičius deda dar daugiau bonusų į savo taupyklę. Pačiame ringo kampe. Tikras, tiesiog net žodžio prasme, snukedaužis prasidėjo į vieną ir į kitą pusę. Ir šiaip, kuo ilgiau liktų stovėsinoje, tuo įdomiau būtų stebėti. Dabar atrodo, kad amerikietis yra iniciatorius perkelti dvikovą į parterį. Nenori to leisti Lokys. Bet tokia situacija, aišku, labai sunku išlikti stovėsinoje. Gerai, atlieki keletą smūgių į korpusą, keletą smūgių į nugarą. Bet po to vis tiek turi priimti varžovo pasiūlytas taisyklės. O tos taisyklės yra tokios, kad reikia gultis į parterį. Teisėjas kelia kovotojus ir nuo to mums bus tik dar įdomiau, nes smūgių turėtumėm išvysti nemažai. Vėl iš kelių. O! Rimkevičiaus ataka! Na kągi, ar atsilaikys dabar Bigas? Teisėjas išskiria kovotojus, o gaila. Labai nelaiku tai įvyksta. Knockdownas yra skaičiuojamas Džonui Bigui Dixonui. Ir sakykim taip, Tadas Rimkevičius dar gauna taškelių, deda juos į taupyklę prieš tai, kai teisėjams reiks nuspręsti, kas šios dvikovos nugalėtojas. Aišku, patys sportininkai gali išspręsti tai anksčiau. Beveik 3 minutės prabėgo antrajame raunde. Vėl labai labai vykusioje kovoje. Viena įdomiausių kovų šį vakarą. Vilniaus Siemens arena. Lemiamas mūšis ir daugiau nei 10 metų, kai viskas vyko Lietuvos sostinėje.
bando atlikti laužimo veiksmą, nepavyksta ir vėl Rimkevičiui. Ne pirmą ir ne antrą kartą lyg ir bando sugriebti jautį už ragų. Taip galima įsireikšti, bet Jonas Diksonas kol kas visose situacijose labai gerai įsivadavo ir dabar kiek nedaug trūko, kad būtumėm išvydę višiko sparnelį darantį Jono Diksoną. A čia, aišku, jau vėl aplodismentai lietuviui, kad sugebėjo įsivaduoti. Smogimo veiksmas nepavyksta. Kiek daugiau nei vieną minutę iki šios dvikovos pabaigos. Superinės dvikovos. Tikrai labai labai įdomu stebėti ją nuo pat pradžių iki tos akimirkos, kuri yra dabar. Diksonas viršutinėje pozicijoje. Ir nuovargis, aišku, tiesiog turi būti jaučiamas, kitaip būti negali. Rimkevičius irgi yra labai pavargęs, mes tą matome šio veiksmų, bet smūgiuoti, net ir būdamas pavargęs, jis net nemano sustoti. Na, dabar matome, kad ilgesnis klinčas, na štai kaip gražiai apsikabino abu kovotojai, nors dar nėra paskelbta dvikovos pabaiga. Paskutinė minutė. Reikia ištemti tą paskutinę minutę ir jeigu dabar nepraleis gausybės smūgių lietuvius, turėtų būti paskelbtas šios dvikovos nugalėtojų. Jis ir pasiuntė į knockdowną priešininką ir šiaip daugiau smūgių atliko, dabar jau pavojingesnis yra amerikietis. Ir matome, kad visai nieko prieš pats į parterį gultis Tadas Rimkevičius. 10 minučių jau yra praeityje. Ir be proto. Ir iš tikrųjų šie kovotojai aplodismentų tikrai nusipelnė pačių šilčiausių. Jeigu reiktų kovoti trečiajame raunde, Tadas Rimkevičius nebeturėtų jėgų. Viską jis atidavė per 9 minutes ir paskutinė 10 tų jėgų neužteko. Semionas Ceiltinas. Bet iš kitos pusės jis per tas 9 minutes padarė tikrai daugiau darbo negu jo varžovas. Galite tik įsivaizduoti, kiek jėgų reikia atiduoti, kad būtų iškovota, dar neaišku, ar iškovota pergalė. Na, aš taip manau, kad bus iškovota pergalė. Kita kartą atidavęs tiek jėgų gali būti pripažintas ir pralaimėtoju. Ir taip, prašom, kovotojai. Na ką, abu kovotojai jau ringo vidury, kol kas nebuvo. Netrukus bus abu kovotojai pergalė ringo vidury. Šioje dvikovoje. Iškovojo. Nagi, paklausom. Tadas Rimkevičius! Tadas Rimkevičius yra šios dvikovos.